Labas rytas, pažiūrėkit, koks saulėta, net neįtikėtina. Kokia šiandien diena, ogi šiandien Juranto gimtadienis. Ir jam šiandien sueina 43 metai, toks didelis berniukas. O aš šiandien ryto, kaip matėte, atsidariu šaldytuvą, o valgyti negaliu, einu dabar duoti kraują. Našiau pa viską ir turiu tokį kokteilį mašiną, nes turėjau nevalgyti 12 valandų. Čia braškės, avokadas, agurkas ir vanduo. Taip atrodo viskas. Dabar išgersiu visą tokį, aš nežinau, ar man tils, bet pasistengsiu. Grįžau, dar ta pati diena, dar ta diena, kada Juranto gimtadienis. Gaila, nepafilmavau mieste, kai buvau mėsiniai. Kažkaip daug pirkau ir visai išgaravau iš galvos, nors prieš tai galvojau tikrai, paklausiu net pardavėjai, ar galiu pafilmuoti, gal net ir jie sutiks kažką pasakyti prie to, nes mėsinė tai tikrai gera. Kaip pridusiu, dabar įsikraunu daiktus ir trumpai parodysiu, ką nusipirkau. Tai pradėkim dabar nuo mėsinės, ne? Šitas yra vėdaras. Kai būna kraujinis vėdaras, čia yra baltas vėdaras. Čia yra vištiena. Kojelės ir nežinau, kaip šitas dalis taiks, kaip angliškai, o kaip lietuviškai, nežinau. Tai iš jos darysiu, nupjaustysiu mėsas ir bus plovui, o iš kaulų išvirsiu sultinį. O čia yra dešrelės pusryčiai savaitgaliu. Nežinau, kiek čia procentų mėsos, nedrįsiu klaust, bet man jos labai skanios, nes tokį turi salstelės į skonį ir čia yra su garstyčia. Čia net matosi garstyčių bagrūdelį, bet ir matosi nemažai riebalų iš tikrųjų. O čia turim kilogramą avienas. Nenoriu eiti lauką išmaišo. Pjausiu tas avienas. Ir ji bus, ir iš jos darysiu airišką troškinį. Tai va, dabar kas čia? Čia yra lašiša, kurią sūdysiu. Irgi pirkau žuvies parduotuvės, nenoriu dabar atidaryti ir pasiramsiu. Tai vat, kainų visų negaliu pasakyti, čia lašiša kainavo, o ne, čia tai master butcher, iš mėsinės, čia mėsinės. Tai vat, jeigu dar prie žuvies parduotuvės, tai radau tikrai nuostabų dalyką. Kodėl Airi tik dabar pradėjo ją taip gražiai pakuot ir pardavinėt, nes anksčiau būdavo tokiose plasmasinėse maišelės ir kainuodavo ten po eurą toks pat kiekis, o čia kainavo 4 eurai. Gražiai atrodo, ne, rūžavo, juodas, žalia, geltonas spalvas. Ir čia yra jūra žalė, kurią gali dėti į sriubas, kaip sakant, nedėti, kad nesuvirtų, bet kaip petražolės į barščius jau išjungtų, simkim, nebevedančius barstam, taip ir šitą jūro žolę galim. Į salotas ir pažiūrėkit, kiek čia visko yra. Ir vitamino B, ir vitamino B12, jodo, žodžiu, visko. Pažiūrėsim, čia toks geras dalykas ir lauktuvė. Ir man davė parduotuvį, dar sako, paskaityk, kas čia, nes čia daug yra. Tai reikės sužiūrėti, kas čia gerai ir aš skanu. Po to jau čia iš Lidlo, nusipirkau alyvagių, dedu į mokyklą vidėlimai. Čia Jurandai, nes jis mėgsta juodas alyvagis. Po to, ką, iš mėsinės dar pirkau kauliukų. Darysiu troškinsiu rytoj su šviežiais papūstais. Aš taip noriu toks žiemos valgys. Nu, pas mus dar ne žiemą, dar yra šilta, bet man vis tiek jau toks nebe vasaros oras. Po to kiaulienų papilvė, tai ar papilvė, nežinau kaip. Iš jos darysiu ką, tokį šaltą užkandį. Dabar supraskoniausiu ir pastovės gal 2 dienas. Iškepsiu orkaitį ir bus galima valgyti su krienais, su garstyčiam. Labai skanu. Toks man primena mano vaikystė. Po to steikas, bet čia steikas ne tas gerasis, bet tai čia bus barščiams. Ir po to smulkiai supjaustysiu tuos pačius barščius pomidorai. Aš nežinau kainų,
Po to iš rusų, iš mūsų parduotuvės, ne, nusipirkau, čia turbūt lenkiški, tokie mažiukai agurkiukai, labai skanu pagriauš, po to lietuviški rauginti agurkai iš Kėdainių. Ir ką dar, mišrinę nupirkau grybų, pagamintą Lietuvoje. Man atrodo, su duona bus labai skanu toks užkandis. Čia riešutai. Ir ką dar? Ai, dar duona iš rusų, čia turbūt kepa jauniairiai, nu nežinau kas. Bet irgi labai skani atrodo, man atrodo tokia kaip naminė. Paragausim. Čia špinatai. Dedu visur juos. Galvoju, kad sveika, gal ir sveika. Ir po to sekantis. Paskutinis, tai airiška duona be mėlių, su soda. Kvapas labai skanus ir labai skanus su sūriu. Taip, sviesto airiško ir daugiau nieko nereikia. Tokie produktai. Visų, aišku, čia produktų nerodysiu, nes aš ir daugiau jų nusipirkau. Bet tokie pagrindiniai, kuris nori pasidalinti ypač tą jūrą žodį. Šiandien jau kita diena, šiandien yra jau penktadienis, jau nebe Jurando gimtadienis. Vakar nepavyko nuvykti į restoraną, kaip planavome, nes man vakar suleido vaistų, turbūt kažkokių raminamų, kad aš net nepajutau, kaip aš užmigau ir atsibudau su dideliu galvos skausmu. Tad vakarienė atidedama gal rytoj. O šiandieną mes atvažiavom žiūrėti seno apleisto airiško kotedžą. Tik apžiūrėti. Kiek menukai, kaip įdomi sugalvota. O kiek metų šitam kotedžui Randai nesakė? Nu, einam į vidų. Mes neinam šiaip su, mes paskambinom agentūrą ir agentūra leido užeiti šitą namą. Tai vat, einam su manim. Kokius kalbėjau. Čia nesimato, bet tokie mėlynė atsišviečia ir labai gražiai per iš saulį atrodo. Nu, keliaujam, ne? Gali būt. Mums sakė pračiai, eina. Langai išdaužyti. Labas šiems namams. Šaknos mūrinės. Kuo šaknos turėsim? Net ir padelį likė. Tai tokio tipo turėtų ir būt gražiai atrodyti. Daro tokius arba medinius arba. Čia spinta. Žydinys. O koks gilus žydinys geras. Dar ten kažkas kabo. Marijos paveikslas. Bet čia įeini ir už ką tai ne koridorius ir čia toks, tokia, imkim, virtuvė, ne? Čia sėdumasis. Čia duris, kur tu stovi, tai šitos į lauką, ne? Ta pagrindinė. Dabar užinam, čia turbūt čia sėdamasis. Čia salionas. Žydinys. Vokalai kažkai. O kom čia išklota? Žiūrėk ta, kaip ten, puta? Žiūrėk, nu apšiltinti. Apšiltinti, vietovai. 2 metrų istorija. Lempa dar kabo šiek. Tokios net galima išsaugoti, nuplauti, kaip gali naudot. A ne? Nainam į viršų. Mintikai kokie. Elektros skaitliukai senoviniai, pas mums kaime tokie buvo. Tik ir ne elektra, einam viršų. Nežinau, atrodo žiūrkės. Viršui yra 3 mėgamieji ir vonė. Ir žydinys va. Nežinau, tu netrip dar į rūšį. Tokia sutis, žirno langai. Nu. O čia vonė ar balkonas koks? O Jėzu. Oi. Oi, geriu. Man tai net nemalonu filmuoti. Medinė dar geros sudės. Taip siek čia viską reiktų keis grindis. Spinta vas užvalgta. Dar daiktų pridėta. Lempa. Ir va kaip atrodo šitas namas. 2 aukštų.
Čia va iš šono. Čia aišku galima labai gražiai sutvarkyti. Aplinkui va pažiūrėkit kokia gamta. Tylu ramu, tik girdisi traktorius kažkur. Ir sakė, kad šitie pastatai irgi priklauso. Mes atvažiavom žiūrėt, kaip atrodo tas kotedžas. Ir tą progą aš ir jum pafilmavau. Ir valstyb kažkiek tai skiria procentų paramos, aš kažkada skaičiau, dabar tiksliai nepamenu. Tai galima gauti dar iš valstybės paramą, kad atrestoruot seną namą. O ten ant kamino, matot, net krūmų užaugė. Gaila, kad negaliu daugiau jums apie šitą namą papasakot. Kada pastatytas, kas gyvena. Tai tiek apie namą. Ir turbūt jau su tuo namu aš ir pabaigsiu video. Ir šiandien vakare gal sumontuosiu. O jeigu ne, tai tada pabaigsiu, kai eisim į restoraną, nes ir Andas išrinko restoraną tokį, kur man visą laiką patiko toks viešbutis. Ir jis tą progą, kad jo gimtadienis, o aš labai noriu steiko, ten geri steikai, nori mane ten nusivest. Tai jeigu pavyks, rytoj gal, ne šiandien nebelabai. Žinot, ką aš jums pasakysiu, mes atvažiavome į tokį miestelį, Vilgiemui pirkti į mokyklą mėgstinį, nes aš nupirkau pigesnį variantą su vaikaklu, o jie mokyklai reikia su apvaliu kaklu. Mokyklai sakė, kad negalima tokia nešio. Ir aš bandžiau sutaupyti, ir ne tik sutaupyti, kur pirkau, buvo iš trikotažinis. Ir dabar nežinau, kurį, aš prieš 2 metus paskutinį kartą buvau. Kažkur tai parduotuvė. Nežinau, ir Andi ne čia. Tai kaip vadinas? Neprisimenu. Tai... Va. Va čia atėjom jo. Hai. Va kaip atrodo vyrų parduotuvė. Ir čia parduoda vaikams į mokyklą uniformas taip pat. Nupirko mėgstinį, kurio kaina 33 eurai. Ja, dabar einam kavos atsigerti. Koks jausmas iš to seno namo, toks kad pilnas kaip privagis, atrodo toks nelabai malonas. Turbūt po to, kai tą vonę pamačiau, norėtų nusiprakti rankas. O tu sakei kavos, nes mes nelabai laiko turim. A mums sakė pirma atsisėsti? Dabar nuėjo vyras į paletą, po to šiais. Gaila, kad aš jūsų nepasėmiau, kai jau į paletą, tikrai tokia airiški, kvepinti švarūs paletai. O dabar atnešė kavą ir man kaip patinka, kai sako oh my dear, your coffee, mano brangioji tavo kava. Ir dažnai taip sako, skanaus, kad geriat. Turbūt yra karšta, aš neragavau dar, bet karšta. Padarykim window shopping. Apsiprekinkim per langą visokių fėjų. Čia turbūt vaikams padėti prie medžio ir apgyvendinti fėjas. Buvo laikai, kai Vilgelmas tikėjo nykštukiais. Kainas kiek kainuoja žemė, va, 300 tūkstančių. Žemės ūkio. Kur planinkai per mišinį?
jau su leidimu statyti 5 namams. Čia va netoli, kur mes vaikštam. 4 miegamųjų, tai 259 tūkstančiai. Katram, o šitam, tu koks įdomus. Gyventų, kad nėra namo. O man šitas patinka, tos vieno aukšto. Mažiukas. O Jurandas va šitam sakė gyventi. Reikia tik išlošti. Turim bilietą, tai gal išlošim. 500 tūkstančių tai neužteks. Čia per to ežerą yra kur. Tas ežeras yra, kai kurie va namai jau perti 2-metriniam tvorom, 3-metriniam. Nieks nežino, kas ten daros. Judėsi davykliai sudėti. Sąmokslų teorijų, kas ten gyvena, bet mes nesakysim garsiai. Bet ten tikrai gražu. Koks fainas namas, ane? Čia šitas miestelis turi... Va ten tas restoranas, ispanų restoraną. Latapas koks ten? Kažkoks. Tikrai geras restoranas, mes buvom kartą. Va, Latapas, ok? Aš esu pridarius nuotraukų ir net Facebook'e praščiau apie jį. Namuose yra ką valgyti, aš kauliukų ištroškinau. Rytoj eisi mane. Kur? Į restoraną, steiką valgyti, tu man prižadėjai. Aš geriau šaldinį dirbti. Einam per gatvę. Tai gerai, brangiai. Aš manau, kad aš ir baigsiu tą video, jau restorano nebedėsiu, restorano video, jeigu mes eisim, tai bus atskirai, aš dirau, nes mašas važiuoja, bus atskiras video, ir randu susėdi mašinai. Ne, nebuvau. Tu vairovai, tu turi rakinti. Tai va, šitoks miestelis, kad net nereikia mašas rakinti. Tai va, tai tiek. Tiek iš mūsų, taip mes ir gyvename. Būkite aplankyti, tada ačiū, kad žiūrite. Ir tikiuosi, kad jums patiko šitas video. Spauskite nykščius į viršų ir viso gero visiems. Ate!